ką, zdaro, kintai, čia Igor Šiškin garažas. Paskutiniu metu gavau daug nusiskundimo. Davai, Igor, padaryk kokią nors paprastesnę mašiną. Gerai, padarysiu. Čia automobilio garažas, čia paprasta mašina. Važiuojam. Jeigu tave sustabdys mentai ir paklaus, ką veži bagažnikį, sakyk, vežu žolę. Jie tau pasakys, sei namo, antrankius uždės ir viskas. Čiagi dilerio mašina. Štai yra Porsche automobilio rakteliai. Vibratorius dizainas. Lygiai taip pat šitą mašiną atrodo kaip sušiktas tazikas už 130 000 eurų. Jau, sling, blink. Šitie stabdžiai yra patys leviausi pasaulyje. Džipai stato keramikinius stabdžius, kuriuos tu sugadinsi per savaitę. Ok, viskas normaliai. Čia yra Porsche logika. Jeigu norite Porsche logikos, tai pirkit. Porsche logika, blėt. Здороkim, čia Jandar Šiškimbei, karočią, parduodam gerus arbūzus. Kaip mano buvusius melionai. Nu ką, šiandien arbūzus pardavėm, sėdu į kajančiką, važiuojam testuot. Varom. Beje, mano arbūzai randasi Pilaitį prie Maksimus, užsukite. Jeigu neužsuksit, tai kryška. Supratot? Mėly žiūrovai, čia Jandar Šiškimbei, pardaviau visus arbūzus, šiandien važiuoju pasivažinėti, užsipiliau degalų. Aš garantuoju jums šiandien suteiksiu nuostabų vakarą. Aš esu tam, kad suteiktum gerą nuotaiką. Kad jūs žiūrėtumėt, aš važinėčiau. Ačiū jums. Nu ką, sėdam į Porsche saloną. Pirmas jausmas, toks pats kaip įsėdus į Panamerą, į Kaimaną, į 911, į Makaną ir visus kitus Porsche modelius. Krūti čiūvai, kur uždirba grei papkės, gali pirkti nebent tik savo meilužėm, žmonom ir vaikam. Kondicionierius 130 000 eurų, variklis 4.8, nieko nešaldo, stabdžiai visiškai nestabdo. Tai niekada nebus sportinė mašina. Tai mašina yra liukas, labai gražiai pro jį atrodo vaizdas, patas galėtų iš jūsų alpsta, bet jis kainuoja kaip Rolexas. Važiuojant 120 km visą mašiną užė. Toks jausmas lyg sėdi lėktuvė prie avarinio išėjimo. Ne, žinokite, nenorėčiau su tokia mašina už tiek pinigų važiuoti į Bekelę. Paliekam komfortams. Pokus sport pisam. Davai, važiuojam į Bekelę, blė. Žinokit, jausmas tas pas kaip su pakelta audinė 4 varomųjų važiuoti. Wow. Pizda. Prasme, kaip, galvoju, kad čia visureigis. Jebra! Visi, kas perkat nuliovą Porsche Cayenną, liepkit būtinai važiuoti Zujūnų karjerą drožt mašiną, testinę. Kam kitaip jums džipas reikalingas? Reikalaukit, kad jeigu nenuvažiuosim į Zujūnų karjerą, tai nepirksiu mašiną. Žiūrėkit, kaip zaibys, mes jau supisam visą bamperį. Vai. Yra, davai. Išjungiam spę. Šitas automobilis, jis nei Bekeliai geras, nei kelyje. Tai automobilis skirtas blondiniam nuvažiuoti į Palangą, susitikti su draugėm, išgerti kavos ir grįžti namo. O čia va, Morozai važinėjo prieš 10 metų, o čia dabar va, Morozai važinėjo su tokiom mašinom. Jeigu perki tokią mašiną, tu tikrai neturi pinigų. Jeigu perki tokią mašiną, tu turi pinigų, bet tu vis tiek esi Morozas. Tai yra visiškai niekam tikusi tačkė. Tai yra tačkė skirta mažumom. Rimti klientai renkasi ką nors rimtesnį ir didesnį. Varysiu aš ieškoti toliau savo aparatą. Čia buvo Igor Šiškin. Davai, kintai.